Žmogus, nežinęs savo istorijos, yra kaip mažas vaikas, kuris blaškosi ir nežino, kur eiti. Jis yra kaip nendrė, kuri nenumaldomai linksta į tą pusę, iš kurios pučia vėjas, kurią lengva išrauti, nulaužti ir sudeginti. Tą dieną Pulsko valsčių svetainėje vyko tarptautinė konferencija, kurioje buvo pristatytas istorijos paveldo metraštis Terrae Tvezenorum 2010, paminėtos Žalgirio mūšio 600-osios metinės, pagerbti prieš 61 metus Štynakiemyje žuvę Lietuvos partizanai. Renginys prasidėjo Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto ir jo palydo sutiktuvėmis. Žalgirio mūšio inscenizacijoje Vytauto didžiojo vaidmenį vaidinęs Lietuvos kariuomenės majoras Donatas Mazurkevičius į Pulską atvyko ginkluotos palydos viduramžio pasiuntinių lydimas. Juos pasitiko Pulsko lietuvių kultūros namų kaimo kapela Klumpė, šio krašto gyventojai bei svečiai iš Vilniaus, Alytaus, Marijampolės, Kauno bei kitų Lietuvos vietų. Mūsų visus vienyje Jotvingių žemėje, kurią gindami Vytautas nuėjo iki Prūsijos ir šias žemės pamelno taikos užtikrino Lietuvai. Tai ačiū Jums, kad Jūs išlaikėt puikias lietuviškas sodybas, dar puikesnės lietuviškas šeimas. Ir čia skamba ir tikiu, tikrai skambės amžinai lietuviškas žodis ir lietuviška malda. Ačiū Jums. Būk pagarbintas, karaliau, Sarmatijos karaliau. Būk pagarbintas Lietuvos didžiosios didysis Vytautė. Būk pagarbinta Lietuva, būk pagarbinta Prūsija. Mūsų vienyje Jotvingiai, mūsų vienyje Dzūkija. Turit Punios ežerą, prie Alytaus yra Punios piliakalnis. Mūsų protėvių žygiai susisieja, persipina. Malonu matyti, kaip užaugo Petro Lukoševičiaus sodyba, kuri yra gausiai lankoma iš visos Lietuvos ir ne tik Lietuvos, kuri tampa tiesiog baltų vienybės vieta. Konferencija prasidėjo Punsko kovo 11-osios licėjų spektaklio Žalgirio mūšis fragmentu. Ir vis dar tikisi kryžeivus nugalėti. Nejau tai daro palangos vaidilutės kūnos. Vytautai, kodėl nepaklausėjai motinos balso mano lūpomis šnekam? O kas padės mums grumti su kryžeiviais? O... Eik iš čia, motin, Lietuvos kariai tūkstančiais pakelia sutryps tave. Konferenciją atidarė Lietuomenės valdybos pirmininkė Irena Gasparevičiūtė bei istorijos metraščio redaktorius Sigitas Birgilis. Pratesdamas Sigito mintį, norėčiau tik pasakyti, kad mūsų bendruomenė ir jos gyvastingumas įmanomas tik tai pažinus savo istoriją. O manyčiau, kad istorikams tyrinėjant praeitį irgi vienas iš svarbiausių aspektų yra tai, kad jie dirba vis tik ateičiai. Įdomus buvo mūsų svečio iš Marijampolės Kęstučio Subačiaus pranešimas apie Sūduvos krašto istoriją bei Kiminavos piliakai. Slavistai, mokslininkai, istorikai naudoja Jotvingių terminą, o
germanų, reiškia, istorikai, germanistai naudoja suduvos terminą. Yra tiesos ir čia, ir čia, taip sakant. Bet aš noriu pasakyti, kad vis tik tai suduvos terminas yra istoriškai gilesnis, turintis didesnės etninės šaknis, negu jotvingių terminas. Antros paskaitos autorius Gintaras Lučinskas iš Alytaus papasakojo apie laisvės kovas Seinų krašte 1918-23 metais. Iš pirmą pasaulinį karą Seinai buvo žymiausias Dzūkijos kultūros, meno ir mokslo centras. Svarbiu lenkų ir lietuvių etninių nesantaikų objektu tapo pridėtinių pamaldų, kalbos, lietuvių ar lenkų vartojimas bažnyčiose. 20 amžiaus pradžioje šis konfliktas buvo labai aršus. Po 1905 metų lenkų ir lietuvių etniniai interesai labiau susiduria visuomenės kultūrinėme, ekonominėme ir net politinėme gyvenime. Po kavos pertraukos į konferencijos dalyvius prabilo Elvyra Biliūtė Aleknavičienė iš Alytaus. Ji kalbėjo apie žymaus Lietuvos partizano Adolfo Ramanausko Vanago sesers ir jos šeimos likimą. Partizaninis pasipriešinimas tarsi atitiko tada žmonių jauseną, kad mirtis žudo tik kūną, o vergija dvasia. Ir štai jau 20-mečiai. Kai verčiami tos skaudžios istorijos puslapiai iš naujo ir iš naujo, atrandami žmonės, kurie buvo ištrinti iš mūsų sąmonės. Apie Lietuvos partizanus, jų ryšininkus bei stribus, apie išdavystės, žudynės ir kraują kalbėjo lietuvių prozininkas ir eseistas Justinas Sajauskas iš Marijampolės. Tarkime, geležinių vilkų rinktinės partizaną būrių vadą Klemensą Stačiuką nušovė jų geriausias draugas Žilvinas. Žilvinas pavadėjo Šermukšnis. Šitas žmogus pradės nuo savo draugų nužudimo, pasidarė labai aktyvus išdavikas, išdavė labai daug partizanų. Senkutė Aušrėda išdavė jos draugį. Jūs draugiai ir aiškiai ryšininkiai, kuriuos slapyvodis lakštutė. Konferencija vainikavo Broniaus Makausko paskaita apie istorijos vaidmenį ir reikšmę tautos ir visuomenės gyvenime. Ar mes išliksim lietuviais, pinasi su tuo, kaip mes save atrandame istorijoje. Tai yra mūsų sąmoningumo klausimas. O sąmoningumo klausimas turi kilt iš mūsų pačių. Jeigu mes patys savo nepadėsim, mes netapsim sąmoningais lietuviais, sąmoningais piliečiais, valstybės, santykiaujant. Mes turim žinot, kas mes esame. Konferencijai pasibaigus, jos dalyviai nuskubėjo iš Lynakiemį. Pakeliui akimirkai sustojo prie koplytstulpio skirto Lietuvos partizanams. Jurgio Krikščiūno ir Vytauto Prabulio žuvimo vietoje Šlynakiemyje kalbėjo Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas, Punsko parapijos choras sudainavo Viešpaties angelą, Lietuvos himną bei kelias partizanų dainas. Yeah.
Marija,